Nu, ten istorija pasako irgi. Jis dabar sako, kokį rezultatą man? Gerai, žinot, kaip sako, su kiek pinigų, kaip sako, kiek pinigų investuoti, tai kiek negaila. Nu, su kiek pradėti, nu, kiek negaila prarasti. Būti kitokių, tai tai, kas leidžia mums daryti tai, ko niekas niekada nedarė. Nu, kokie žmonės? Kokių tu nori žmonių? O realiai mes gaunam visada žmonės tokius, kokie mes esame. Jums, kas jūs užkuria, kas motyvuoja, kas va šitas kaip. Ir reikia tai neuždavus. Dirba ten neblogai, ten 10% į mėnesį nuo investuotojų pinigų, nu tiesiog, nu kaip ir okei, okay, neblogas, viskas gerai, bet todėl žiūrėkite savo kertinės savybės, nu čia rekomendacija nuo manęs, tą, ko jūs mokat geriausia, tą lavinkit, trūkumus irgi reikia suvokti, stengitės, nu, jais nevesidavau, nesivadovau, nes maištausit patys prieš save.